viena judriausių ir viena labiausiai apkrautų Vilniaus gatvių - Geležinio Vilko gatvė. Didžioje šios gatvės dalyje leistinas greitis yra 60 arba 80 km per valandą, išskyrus porą atkarpų. Tai viena atkarpa yra nuo įsukimo į Goštų, iš Goštuto gatvės iki Pietario gatvės. Ir ten greitis nuo 60 iki 50 šokinėja maždaug 200 metrų. Specialistai tokią situaciją vadina nesąmonę, kurios visi vairuotojai vis tiek nesilaiko. Vilniaus savivaldybės darbuotojai tikina, kad tai bus greitų metų ištaisyta ir kad toks sprendimas buvo priimtas po Goštauto gatvės estakados pastatymo, norint sumažinti leistiną greitį, vairuotojų greitį Geležinio Vilko gatvės posūkiuose.